Živilė Vaitiekūnienė, šeimos ir saviugdos centro bendra keleiviai, vadovė, pedagogė, trijų jaunuolių mama. Vaikų lauko stovyklų, paauglių žygių organizatorė bei vadovė, prisiekusi keliautoja. Živilė apie viltį. Viltis visada yra, tik ji bus tokia, kokią pats pamatysi. Pranešimo tema – viltis išgyvenantiems skyrybų skausmą. Tai dabar, Živilė, tavęs klausom. Labadiena visiems. Šiandieną sveikinuosi iš Olandijos. Arčiau negu Australija ar Bostonas. Taip, esu Živilė, šeimos ir asmens saviugdos centro bendrakeleivių vadovė. Ir šiandieną noriu pakalbėti apie skyrybas, skaičiai, tyrimai, pasekmes bei pristatyti esamą pagalbą. Tai pasidalinsiu skaidrėmis. Sakykit, ar matote? Viskas gerai, ar ne? Gerai, tvarkoju. Taip, ir su ta pagalba, tai tiesiog svarbiausia, esant krizėje, išdrįsti, ieškoti pagalbos ar padrasinti kitą, patarti, kai matai, kad jam tos pagalbos reikia. Okay, skaidrė. Taip. Į savo pristatymą įdėjau istoriją, tai nuo jos ir pradėsiu. Jis dirba dideliai įmonė, jo vardas Tomas. Tai nuoširdus ir draugiškas žmogus, be to jis turi ką papasakoti apie savo skausmą ir atradimus. Prieš keletą mėnesių iširo jo šeima. Ilgą laiką Europos Sąjungoje pagal skyrybų skaičių mes Lietuva pirmavome nuo 20 metų. Mes šį pirmąją vietą daliname su Latvija. 18 metais iširo 44% santokų, 19 44,5% ir 20-ais, tai yra tais vadinamais pandemijos metais, iširo 49. Tai praktiškai kas antra pora. Ir kiek skiriasi vėlgi gyvenančių nesantokoje, tokios statistikos nėra. Vėlgi grįžtu prie istorijos. Tomas tapo uždaru. Pirmus 3 mėnesius dirbo kaip pašėlis, nepalikdamas laiko juodoms mintims. Nors kolegams ir toliau nuoširdžiai šypsojosi, tačiau visi pastebėjo, kad jis pasidarė išsiblaškęs ir liūdnas. Tomo organizmas įtampos net laikė. Perdegė, prasidėjo depresija, pasiėmė nedarbingumą, tačiau buvimas tuščiuose namuose jo psichinę ir fizinę sveikatą tik blogino. Tomas išsigando netikėtos minties apie savižudybę. Pagal Holmso ir Rahės streso skalę, kur yra sukurta remiantis medicininiais tyrimais, skyrybos yra antroje vietoje po sutuoktinio mirties. Tai iš tikrųjų labai aukštas streso lygis. Nesprendžiama skyrybų problema, tai tiksinti socialinė bomba. Jei žmogui nepavyksta susitvarkyti, tai prasideda kaip ir grandininė reakcija. Toliau kenčia vaikai, artimieji, draugai, kolegos, bendruomenė, visuomenė, valstybė. Viskas susiję tarpusavyje ir skyrybų žmonės išties stovi socialinės rizikos lenkščio, nes savo neišspręstas psichologinės problemas jie linkia dangstyti persidirbimu, padidintu aktyvumu, neigimu, polinkiu įvairias priklausomybės, darbingumo arba priešingai darbingumo sumažėjimo ar netgi praradimo, toliau perdegimas, depresijos ir panašios problemos. Tai dažniausiai skyrybos dovanoja ilgalaikės fizinės ir psichinės sveikatos problemas. Vėlgi 20% moterų po skyrybų ima skursti. Tai tikrai visa puokštė džiaugsmų kabutėse. Savo viduje žmonės lieka skyrybų vaikais visą gyvenimą. Tiesa, bendrakeleiviuose mes turime tokią 10 savaičių programą.
suaugusiems, jis skirtas suaugusiems patyrusiems tėvų skyrybas, bet Rosetta yra ją vedusi šią programą prieš porą metų kažkur tai. Va, tai vėlgi skiriasi tėvai, kenčia vaikai. Viskas susiję. Tęsiant istoriją, Tomas turi dvi dukrytes. Paskutinį kartą jas matė prieš 2 savaites. Jis ilgisi dienų, kai vakarais jas maudydavo, skaitydavo pasakaitės, žaisdavo šešėlių teatrą ant miegamo sienos. Rytais ruoždavo pusryčius, sutėdavo sumuštinius, į mažuosius arbatos puodelius įmesdavo po leduką, kad greičiau atvėstų mergaičių mėgstamą ramunėlių arbatą. Jos nušyvusios klausydavosi tirpstant spragsinčio ledo. Dabar, per retus teismo nustatytus susitikimus, dukrytės bijo paleisti tėčio ranką. Taigi, Lietuvoje kas antras vaikas auga su vienu iš tėvų. Prie to, kas yra parašyta šioje skaidrėje, dar tiesiog paminėsiu, kad skyrybų vaikai, paaugliai patiria ne mažesnį emocinę psichologinę krizę nei vieno iš tėvų mirtis. Dažnai jie patiria ir tam tikrą socialinę atskirtį, bendramžių patyčias, todėl itin linkiai saviizoliacija, agresija arba autoagresija, netgi suicidinės mintis ar bandymus. Prie viso šito dabar dar plus prisideda ir karantino situacija. Tėvų skyrybos gali turėti vaikams ilgalaikių pasiekmių vaiko asmenybės formavimuose. Na ir bendrakeleiviai tai psichologų, psichoterapeutų, sielovadininkų, įvairių terapijos specialistų, lektorių, teisininkų ir kitų specialistų komanda, dirbanti su skyrybų posvencija. Kaip Rosita minėjome, šiais metais švenčiame savo veiklos 20-metį. Tai pirmuosius 4 metus nuo 2001 dirbome savanoriškais pagrindais. Grupės, kiek pamenu, rinkdavosi kryžiaus namuose. Vėliau buvo nuspręsta įkurti asociaciją ir šiaip teikiame psichologinę, dvasinę ir teisinę pagalbą išgyvenantiems skyrybas. Aš tiesiog skaidrės neskaitau. Taip bendrai paminiu, kas nori, gali paskaityti. Mūsų unikalumas, tai bendra keleivių specialistai yra sukūrę unikalią savipagalbos grupių suaugusiems programą. Pagal ją Lietuvoje dirba tik tai dar keletą šeimos centrų esame apmokę jų specialistus. Išėjimo iš skyrybų grupės. Šitas suaugusiems skirtas, jos yra, seniau būdavo 10 savaičių, vis dėlto jautėsi, kad to trūksta, dabar jos yra 15 savaičių, tai yra kartą per savaitę, vakarai 2 valandas trunka. Tai jas dažniausiai veda psichologas ir sielovadininkas ir pagal poreikį prisijungia kunigas. Šiuo metu grupės palydi tėvas Antanas Saulaitis. Vakar buvo konferencijo kalbėjęs kunigas Saulius Bužauskas, taip pat yra lydėjęs bendrakeleivių krizinės grupės. Vat ir daugiau apie mūsų veiklas. Tai mūsų veiklas yra skirtos ne tik suaugusiems, vaikams ir paaugliams, bet ir jų artimiesiems, pedagogams, mokyklų bendruomenėms, socialiniams darbuotojams. Taip pat vyksta sielovadininkų neformalus ugdymas. Vasaros studijos taip vadinamos, tai jų dalyjams yra išduodami Vytauto didžiojo universiteto katalikų teologijos fakulteto kvalifikacijos tobulinimo pažymėjimai, jaunas ir tos sertifikatos. Mes nesame religinė organizacija, be sielovadinių krizinių programų dar turime ir saviugdos, savęs pažinimo, meno terapijos grupės, kol nebuvo karantino vyko ir pilatės mankštos rytais ir per pietus. Vasarą vaikams organizuojame lauko stovyklas. Tai būdavo dienos stovyklos pradinukams, bet kadangi pernai keitėsi sąlygos, tai išėjome į kiemą ir lauko stovyklos labai pasiteisino iš tikrųjų. Su paaugliais visus mokslo metus kartą per mėnesį savaitgaliais keliaudavome į patyriminius žygius,
Tai va, 19-20 buvo pirmasis sezonas. 20-21 spėjom atidaryti antrąjį sezoną, tik spalio mėnesį išėjom ir kol kas sekančio žygio dar nėra. Žiūrėsim, kaip čia mums seksis su juo. Nauda, taigi mes padedame po skyrybų grįžti į pilną vertį gyvenimą, susitvarkyti su krize, išmokti spręsti situacijas be smurto, išmokti naujų konstruktyvaus bendravimo įgūdžių, pažinti save, atkurti socialinius ryšius. Tomas yra išgalvotas personažas ir bet kokie sutapimai yra tik sutapimai. Ir Tomo istoriją norėčiau užbaigti tikro dalyvo atsiliepimu, tik tai jis yra anoniminis. Tai išėjimų iš skyrybų krizės grupė buvo man labai svarbi sunkiu metu. Laukdavau kiekvieną pirmadienį. Supranti, kad esi ne vienas tokioj padėtyje. Ir artimiausios mūsų veiklos, tai dabar pati artimiausia, tai kitą antradienį prasidėsianti šeimų ir skyrybų krizės grupės suaugusiems. Jos išskirtinumas tai, kad grupė vyks nuotoliniu būdu, taigi atsiveria galimybė gauti pagalbą ne tik vilniečiams, dar yra keltas laisvų vietų. Ir iš tiesų užsiregistravusių sąrašai yra ne tik iš visos Lietuvos žmonių, bet ir užsienyje gyvenančių tautiečių. Taip pat susitelkimo savaitgalis pas Tiberiados brolius vyks, toliau vėlgi vasarą planuojamos vaikų lauko stovyklos, paauglių stovykla, jūsų nakvynė, paauglių žygiai, bet šito vietoj dar nėra sprendimo galutinio, kadangi laukime finansavimo, ar mes gausime ar ne. Na ir noriu pasidalinti akimirkomis iš mūsų veiklų, iš mūsų bendruomenės gyvenimo. Tiesiog parinkomis su kolegėmis iš tikrųjų keletą nuotraukų. Tai čia brolis Pranciškus. Taip, čia mes esame Baltriškėse, viename iš susitelkimo savaitgalių pas Tiberiados brolius. Greičiausiai arba išpažintis, arba asmeninis pokalbis vyksta po liepomis. Čia taip pat pas brolius. Klausomės brolio mokymo, ruošiame pietus. Apačioje padedame broliams perinkti bulves užžėlusias po žiemos. Pačioje apatiniame dešiniame kampe brolis Egidijus rodo savo derlių rabarbarų su bananais su viena. Vagenių kiek ir ruošęs. Čia yra nuotrauka iš pernai metų lauko stovyklos pradinukams skirtos. Tarp kitko, šitą stovyklą vyko žaliosiose Vilniaus zonose, įvairiuose parkuose. Porą dienų vienam, porą kitam, į Trakus vieną dieną važiavom prie ežero. Tai matote berniuką ant rasto. Jis ėjo kantriai, jam buvo labai baisu tas rastas, bet labai tuo pačiu ir norėjo jį veikti. Tai jis tikrai kantriai ėjo tol, kol jam pavyko perėti jį. Ir džiaugsmai nebuvo ribų, tas aš tai padariau. Net iš pradžių nebuvo virvės ir kai jis ten be virvės bandė įti, tai mes nutiesėme virvę ir su to palengvinimu, bet esmė, kad jis tą padarė, tai jis savijautė. O toliau visiškai tolumoje prie Vingio, prie upelio Vingio, jūs matote mėlynkepurių komandą, nes vaikai turėjo skirtingas spalvas, po 6 vaikus buvo suskirstyta. Mėlyni, raudoni, oranžiniai, geltoni, žali berods buvo. Va, ir jie po vieną bandė užtvenkti upelį, jiems nepavyko, tai jie čia netrukus susiorganizuos, pasikvies dar mėlynkepurius ir kartu jie visi užtvenks upelį, maždaug 5 minutėm jiems pavyks tai padaryti. Yra nufilmuota ir generaliai, koks vyko komandinis darbas, tai fantastika. Na, toliau daugiau akimirkų iš to stovyklo, šiaip pagrindinė žaidimo priemonės, tai buvo tos natūraliosios, tai yra smėlis, akmuo, vanduo, medis. Šita vieta buvo labai dėkinga, čia Virkių parke, ten labai daug pagalių, labai daug medžių, tai nerealiai buvo galima viską prisigalvoti ir purvinėlę. Turėjom ten tokią vieną zoną, purvinėlę, tai buvo viena populiariausia. Taip, ką mes šį toliau turime. O, čia jau prasideda paauglių žygiai, tai čia iš mūsų, šita nuotrauka yra iš antrojo sezono.
pirmo spalio žygio, kuris spėjo vykti. Tai jo, čia rytinis, dar mes einame į priekį, paprastai 10-15 km einame per vieną dieną, kartai ir 20 esame nuėję. Tai šitie du vaikinai labai draugavo, paskui vakare ten buvo rimtų reikalų, teko skirti skirtingus kambarius, klausyti, išklausyti, girdėti juos, ypatingai vieną, ir rytas vėl išaušo toks brandus turiningas. Tai toliau pasižiūrim, ką mes šiandien dar turim. Aha, čia pelkė, čia sausio mėnesį keliavome per pelkę, tai irgi tokia, gal nedidelis dalykas, bet tai, kad viena mergaitė sako, aš visada galvoju, kad pelkė tai yra mirtis, o mes perėmėm pelkę. O apačioje nuotrauka, čia iš Liepos žygio, čia irgi pelkėje, pelkės saloje staptilėme pasilsėti. Ir viena paauglė nusprendė išbandyti, ar tikrai ten po to sala šlapia. Tai neišsigrėžė tą skylę ir ten tikrino šaknės to salo. Iš tikrųjų, daug, daug labai dalykų vyksta, tas dabar taip tumpa nenupasakosi. Va, taip pat čia yra dešinėje pusėje rytinė pamaina, pusryčius ruošia, 8 ryto, visi dar miega, vėsu, čia Liepos pabaigos žygis pernai metų. Jiems pavyko paruošti pusryčius, bet buvo visiškai ant ribos vandens išsipilimo, bet viskas tvarkoja, jie tai padarė vaikinai. O kairėje matome čia kito žygio, čia kovo mėnesio pernai metų, tai vakarinė pamaina indų plovėjų. Šiaip iš pažiūros, neįpareigoti žygio formą, iš tikrųjų ypač tinka paaugliams. Jų metu paauglius gydo bent keletas dalykų, tai visų pirma, užsimes ganų ir ryšį tarp jų. Už tėvų daug to teigiamo feedbacko gauname, džiaugiasi, kad o, jie susirado draugų, mano vaikas turi draugų pagaliau. Va, nes jie susitinka dabar ir ne visi be abejo, bet dalis susitinka ir po žygių. Yra vaikų, kurie po vieną kartą ją, bet dabar yra susiformavusi maždaug 16 paauglių grupelė, kurie jau stabiliai eina. Kiekvienam žygį, nebe ten kažkokios varžybos, lygos ir panašiai, tai atkrenta, bet tas stabilumas jau susiformavo per pirmą sezoną. Va, toliau kartu atliekamos praktinės užduotis, fiziniai iššūkiai, tai yra ėjimas sudėtingesnėmis, neįprastas sąlygomis, kasdienė rutina, kuri kiekviename žygė ta pati, jie pat, na tai susiformuos stabilumas, kas suteikia saugumo jausmą, paaugliai patys turi pasidalinti pamainom, jie jau žino, kokios tos grupės yra, toliau kas, kada gamins valgį, kas jį dalins, kas plausindus, kas tvarkys stovyklavietę, kur slauža, atneš vandens, jeigu būna stovyklavietė be vandens ir panašiai. O tai žygiai suteikia ne tik naujų praktinių ir bendradarbiavimo įgūdžių, bet ir iš tiesų teigiamai veikia emocijas. Taip, toliau, na ir paskutinė skaidrė, tai čia yra tiesiog sudėta keletą nuotraukų, tai yra akimirkos jau iš mūsų bendrakeleivių bendruomenės gyvenimo. Iki pandemijos mes turėjome kas mėnesinį savanorių su organizuojamo susiejimą, tai vadinosi laikas su savais. Keliavom, lankėm parodas, plaukėm garlaivių, dainavom, kartu šventėm kalėdas ir panašiai. Tai kaip ir tiek. Ačiū už dėmesį. Ačiū, Živilė, labai. Aš dabar pagaliau pilnai gavau informaciją apie centrą, kuriame šiek tiek dirbau, grupę vedžiau, o dabar šiaip bendradarbiaujam, ne visai darbo klausimės, gal daugiau vat, konferencijų rengimo, kitų dalykų. Tai pagaliau nuosekliai, nuo iki, vat viską sužinojau, tai ačiū tau už tai. Ir dabar noriu paklausti, ar bus iš klausytojų kažkokių reakcijų, klausimų ar pastebėjimų. Kol kas negirdim, nes vis tiek pranešimas buvo toks informatyvus. Gal ir nėra čia ko klaus daugiau. Svarbiausia, kad veiklos pristatytos ir netgi pandemijos metu, kad jos nenutrūksta, vat kas yra labai gerai.
Ir kad, ir kad nuotoliu vis tiek tos grupės, kurios šiaip yra labai sudėtingos, nu, giluminės tokios, jos tiek kažkaip tai nuosekliai vykdoma netgi vat nuotoliu, tai čia tikrai jums pagarba, nes... Tikrai buvo nelengva priimti šitą sprendimą ir, pavyzdžiui, kai rudeninės grupės vyko, tai jau rudeninė, vat lapkritinė, spalio pabaigoje prasidėjo 20 grupė, jau buvo aprašyme parašyta, kad renkamės gyvai, tuo metu buvo galima, bet tikėtina, kad greitai perėsime į nuotolį, tai jau žmonės atėjo tą žinodami. Nes, pavyzdžiui, mes esam turėję grupę ir kai buvo nuotolis, nu, jei nors vienas žmogus pasako, kad ne, ir mes stabdome veiklą, laukiam karantino pabaigos. Tai va, tai su ta grupė, kaip ir jo, jie nuo lapkričio galėdavo atsperėjo į nuotolį ir toks gavus eksperimentas, jisai pasiteisino. Aišku, vadovams buvo lengviau dirbti, nes jie buvo matę jau žmonės gyvus. Na ir vėlgi eina tos užklausos prašymai, pagalbos, ką daryti ir priėmėm sprendimą, kad geriau tokio formo negu šis jokios. Tai va, tai jau dabar šį pavasarį pradėjom kovo 18, pirmoji, kuri visiškai nuotoliniu būdu dirba, nėra lengva, bet vis tiek gera, kaip sakyt. Ir šita bus antroji, nes vėlgi nu, užklausų yra ir dabar, vat, sakau, kelios vietos dar likę, nes kaip visada būna iš pradžių būrys, paskui atslūgimas, paskui, kai prasideda grupė, po pirmo antro karto vėl gal galime, bet grupė uždara ir nebegalime priimti. Bet jūs tada rašote į priekį, kiek aš atsimenu, taip, vis tiek jūs įtraukėte į sąrašą ir tada kitai... Jau, tai rezervą dabar kitos planuomos rugsėjai. Tai tas labai svarbu, kad jūs tų žmonių neatstumėt, nes jau užimta viskas nebėra vietų, bet jūs rezervę turit ir po to perspėt juos jau elektroniniais laiškais ar kažkaip tai bus toliau. Taip, tada jau mes rugpjūtį jau pradedam rašyti, kurie rezervę likę. Tai dabar aš dar noriu paskaityti, ką rašo žmonės, tai jums čia te rašo... Aurelija, gera žinoti, kad vykdote tokias veiklas. Tada rašo Enrika, ačiū, labai graži veikla. Tada Vita rašo, bendrakeleivių pagalba neįkainuojama. Tai aš pritariu tikrai šitiem dalykam. Kitas dalykas dar ką aš galvoju, kad man atrodo Lietuvoje, nežinau, gal aš klystu, tu Živilio geriau, gal žinai tą informaciją, kad jūs tokia vienintelė įstaiga, kuri taip nuosekliai, profesionaliai teikia būtent skirybų krizės išgyvenantiems žmonėms pagalbą ir ilgalaikę grupinę. Taip, nes po šitų krizinių grupių toliau yra testinumas, yra kitos grupės, yra sielovadinės grupės, yra, vat, kaip minėjau, savigdos, yra bendruomenės įvairūs palaikymai renginiai, na, kad tas žmogus neliktų vienas ir toliau tam testinumė, jeigu tik jam yra tas poreikis. Nes tikrai būna visokių situacijų, netgi, nes į grupę patenkama po asmeninio pokalbio, kuris yra nemokamas. Ir tik tada jau tikrai, nes nu, kartais žmogus neįdarbina, jam netinka grupinė terapija. Vat, ir tai būna, nu, statistiškai dažniausiai vienas žmogus, jeigu vis dėlto atkrenta. Va, o kitiem ir 15 kartų per mažai, tai nu, labai individualu. Tai taip, palaikymas yra ir tas, kaip minėjau, tas mūsų unikalumas, kad psichologija plus sielovada dirba kartu ir kunigas dalyvauja. Ir dar yra tas labai didelis pliusas, kad yra teisininkas, su kuriuo gali konsultuotis. Taip, yra teisininkas, yra ir šeimų mediacija nuo pernai metų atsirado irgi. Čia tas, kas yra privalomi tą dalyką, ir tai yra nemokama dalyka. Ši teisinė konsultacija nemoka. Tai reiškia, čia yra tokia pilna kompleksinė pagalba ir kai kurie dalykai kaip priedas visiškai nemokamai, jeigu ten yra toj grupėje tiesiog dalyvis ir jis gali tiesiog gauti ir tą, ir tą. Pokalbėjau kaip papildomai nemokamai. Taip. Tai nuostabu, Živilė, kad jūs tą darot, kad tai organizuojat net, kai yra vat, iššūkiai arba finansavimo, kaip jūs minėjot, kad ne visada taip paprastai gaut galima ir vis tiek nesustojat ir einat į priekį. Tai aš labai sakau didelį ačiū už tai. Ir